Ačiū Ruslanai, iki susitikimo. Ačiū Jums. Vytautas dar kažką norėjo pasakyti. Vähän kysy. Odota hetkinen. Ruslana, mikä sun fiili on? Onko se oli loistava ilta tänään? Tosi loistava. Tosi hyvä. Ja fiilis. Onko se oli ihmeisiä ja loistava jury sama? No. Vähän yksi minus, ja? Vähän ärsyntävä. Ärsyntävä, joo. Okei, kiitoksia paljon. Kiitos paljon. Hauska ilta. Hauska ilta kaikille. Oho. Aš manau, kad visa tai bus labai svarbu. Mes turim slaptą kalbą, kurią galime su Ruslanu šiek tiek apsitarti. O rimtai, ką jūs čia dabar darėte? Kas čia buvo? Čia estiškai ar čia buvo? Ne, čia buvo suomiškai. Suomiškai. Jūs suomiškai mokate? Tai ir jis, Ruslanas, moka suomiškai. Tai aš nebejoju, bet kad jūs... O kodėl jūs jom nebejoju, kad jis moka? Aš žinau, jūs keletą faktų iš šio gyvenimo. Tai mano irgi yra vienas, kad baigiau su Vėliaus akademiją. Taip, ačiū. Gerai.